Mylimieji, pamėginsiu aš jums parodyti vėl mano aplinką, kaip praėjus pusantrų metų, kaip aš čia įsikūriau, kaip atrodo dabartinė aplinka. Štai va, bus metai Liepos 10 dieną, kada šita vėliava, kūrėjo vėliava, suplevėsavo prie mano namų. Aš jau ją du kartus taisiau, siuvau, paskutinį kartą prieš porą dienų, nes iš tikrųjų vėjas, lietus daro savo poveikis materijai, audeklui, yra iš tikrųjų toks, kad reikia pridėti ranką, kad galėtum vėl atitinkamai sutvarkyti ir tą pačią vėliavą. Aišku, aš turiu ir atsarginių, bet noriu ir šitą pataisyti, kad ji būtų priimtina. Štai, tokia mano aplinka, pamėginsiu nešti kamerą ir pats eit už kameros. Aš tikiuosi, kad garsas įsirašo, nors aš nenusijimu ausinių ir tas mikrofonas, kuris yra ausinėse, man atrodo, geriau įrašys garsą negu kameros garsas, kadangi yra atitinkamų vėjotų vietų. Aš džiaugiuosi tujomis, labai gražiai auga. Tujos, ypač šitoj vietoj, kur dar būna ir šešėlis, tai jos yra tokios tamsiai žalios, sodrios, atrodo tokios papūstos, tikrai keliančios mano žvilgsnį didžiulį susižavėjimą ir gerą žiūrėti, kaip jos auga su kūrėju, meilės virpesiuose. Gera matyti tą žalumą. Patinka man ta žalia spalva, tiek vasarą, tiek žiemą. Va, šiandien yra joninės. Mano kaimynai miega, ieškoja gal paparčio žiedo kažkur, žodžiu, ramybė aplinkui, šeštadienio dangus, atrodo va toks, su kūrėjo vėliava. Gražu, gera, ramu. Parodysiu aš jums savo gėlyną. Gėlynas yra prieky. Taip. Aprodė savo ūkį, pereisiu prie dvasinių mokymų. Čia yra hortenzija. Per karštą vietą jinai dega. Dega. Per daug saulės. Bet ką padarysi? Teks prisitaikyti. Reiškia, jinai su kūrėjo, čia irgi hortenzija atsparesnė. Spalva, tai rojaus meilės spalva, kūrėjo meilės spalva. Gražu. Nežinau, kokia čia yra. Gėlė, jinai nežydi, bet man labai patinka jos lapai. Todėl, kad tu žiūri, nežiūri vaizdo, o ašgi YouTube'ui tą filmuoju, o tu girdi tiesiogiai mano paaiškinimą. O YouTube'e pamatysi, kada jau bus įdėtas įrašas YouTube'e. Va, čia pelargonijos, taip lietuviškai suradau, vadinasi gėlė, ne pelargonija, bet pelargonija. O mano va čia katilėliai, tai visiškai nugeibo. Žodžiu, jie neištvėrė kažkodėl. O gal jų trumpalaikis yra
augimas. Žodžiu, negaliu pasakyti. Štai, čia yra trešnė. Trešnė. Var auksio obelis. Mat, kaip jinai atsigavusi. Buvo tiesiog vienas kamienėlis. O dabar jau šakelė su lapeliais. Gražu. Ir tokie lapai gyvybingi. Džiaugiuosi. Auksiu man labai patinka. Dar turiu vietą alyviniai obeliai. Rudenį ją pasodinsiu. O štai čia yra slyva. Slyva. Man atrodo, čia vadinasi jubilėjinai. Ir mano daržas. Ten svogūnai. Taip. Svogūnai. Čia ridikėliai. Ašgi niekada neauginęs. Tai čia mano pirmas patyrimas. Žodžiu, gali būti pirmas blynas prisvilęs, bet nu, stalotos jau išaugusios, aš jau skint galiu jas. Pomidorai bręsta savo derlių brandina. Ypač štai va čia labai gerai matosi. Va, pomidorai laukia šviesos, saulės, šilumos. Ir bus tas derlius. Pirmas mano gyvenime. Savarankiškas derlius. Džiugu. Sukūrėjai čia agurkų. Agurkų. Būsimas derlius. Štai va tokia mano trumpa ekskursija. Taip, dabar mes einam prie dvasinių mokymų. Jie iš tikrųjų yra labai svarbus. Daržas daržu, gėlynas gėlynu, bet visa ko viršūnė yra kūrėjo dvasia. Be kūrėjo dvasios, kuri yra energinė, nebūtų nei gėlynų, nei gėlių, nebūtų nei daržo, nei sodo, nebūtų nieko, jokio derliaus. Iš kurie energijos visa tai? Reiškia, kūrėjas yra mūsų viskas, mūsų gyvastis. Be kūrėjo negali būti mūsų. Mes esam kūrėjo vaikai. Tik tie, kurie žino, jie turi viduje ramybę. Kurie šito nežino, jie gyvena savo iliuzinį gyvenimą, patiria daugybę nusivylimų, daugybė vilčių žlunga, planai taip pat. Sutrinka sveikata, sutrinka santykiai, atsiranda įtampa, stresas ir, žodžiu, įvairios paskiau bėdos ištinka, depresija, savižudybė arba viduje užspaustas nerimas, pavirstantis į įvairias nervinės ligas, net pamišimą. Štai neveltui. Net ir nebūdamas Mohametas, pranašas, kurį musulmonai aukština kaip patį žymiausią, paskutinį ir aukščiausią pranašą, kuris yra net aukštesnis jų samprata už Jėzų. Jėzaus jie nepripažįsta kaip Dievo sūnaus, nes Dievas visagalis, jam nereikia pagalbininko, kad jis dar kažkur tai turėtų sūnų ir siūstų čia į planetą. Jam užtenka pranašų, žmonių, tų pagalbininkų, bet ne dieviškųjų sūnų. Tai štai,
Knyga, kurią aš dabar skaitau, rusų kalba, Mohametas. Jisai, tos epizodas, kurį aš noriu jums pacituoti, savo mokymą apie vieną dievą, tai yra Alachą, kuris yra visiems žmonėms ir kito dievo nėra. Jis yra pats aukščiausias, galingiausias, visagalis, tiesos, teisingumo dievas, gailestingumo dievas, jis pats yra gailestingas, bet ir baudžiantis nepaklusniuosius. Net yra ir tokia vieta, kur jie yra kaip nuodėmingieji, nepaklusnus, netikintis, deginami, pragare. Žodžiu, Mohameto vieno dievo sampratos mokymus tuo metu buvo, o tai buvo prieš 1500 metų, nauja šviesa, revoliucinė šviesa. Ir žmonės, kurie tuo metu turėjo pagonybės aplinkinėse gentyse milžinišką poveikį. Aišku, buvo ir toliau esančių genčių, kurie kaip judėjai tikėjo į Jahvę, buvo krikščionys jau 600 metų po Jėzaus, kada gyveno ir veikė Mohametas. Tai krikščionys turėjo savo sampratą Dievo kaip šventąją trejybę ir Mohametas tai pripažino, kad tai menkesnis mokymas, nes šventosios trejybės nėra, nes Alachas yra vienas dievas. Jisai yra visagalis ir jam kitų pagalbininkų nereikia. Reiškia, nėra to, ką krikščionis laikė Dievo sūnus ir šventoji dvasia, kaip dar du pagalbininkai iš šventosios trejybės. Tai štai jis, Mohametas, iš pradžių skleidė savo tikėjimą tarp savo artimų žmonių, tarp giminių. Ta darė slapta, kada jau patikrindavo to žmonės, kurie patikimesni, jiems atskleisdavo šitą revoliucinę tiesą. Vieno dievo, natūralu, kad ir kokia būtų klaidinga to vieno dievo Mohameto samprata, bet jie jau žmonės suvienydavo, kiek tuo metu buvo įmanoma, kurie pripažindavo jo mokymą į tam tikrą brolišką bendriją. Ir buvo Mohameto noras, kad ta brolystė tarp žmonių plistų. Ir gali ateiti ir judėjai, ir krikščionys, jeigu jie išpažins vieno dievo sampratą. Ir bus sukurta tokia bendruomenė pavadinta umu. Brolystės dvasia, brolystės pagrindu. Labai artima urantiškai nuostatai. Bet Mohameto atveju buvo reikalingas tik pripažinimas. Yra vienas Alachas. Nieko daugiau. Ir tada pagrįs savo gyvenimą altruizmu. Taip, reikalinga veikla, neskriaust našlaičių, ypač valdžiai, nepriimti tokių nuostatų, įstatymų, kur būtų naudingiau turtingiesiems. Štai tokia nuostata buvo priimtina skriaudžiamiesiems, neturtingiems. Turtuoliai, matydami, kad čia yra jiems pavojus, nes reikia turtais dalintis su skriaudžiamais, jie nebegalės būti tie valdovai, viešpatys. Ir jie neremė Mohameto, priešingai, jam trukdė, kenkė. Tai iš tų pirmųjų pasekėjų buvo apie
40, 60 tik tai. Per 3-4 metus tik tiek tik susirinko. Ir tai buvo, kaip sakiau, tarp giminių daugiau. Muhameto kelias yra iš tikrųjų svarbus musulmonams. Bet jeigu mes žiūrim platesniu žvilgsniu, jisai svarbus visiems. Nes jis skleidė tą dieviškąją nuostatą. Brolystė, pripažįstant altruistinę paramą neturtingiems. Ir tuo pačiu vieną dievą. Ir nieko kito. Alachą. O, gandras skrenda. Aš jums parodysiu. Praskrido pro mane. Nežinau, ar aš spėjau pasukti kamerą. Žodžiu, kada mes žvelgiame į aplinką kūrėjo žvilgsniu, tada kūrėjo energija tampa tiesiog kiekviename žingsnyje akivaizdi. Akivaizdi. Ir tada tu supranti, kad be kūrėjo negali egzistuoti aplinka. O aplinka, sakykim, kada mes studijuojam Bibliją, ji daug ką kalba, aš manau, didelė dalim, jau praėjus tiems laikams, bet kalba tarsi tai ateities įvykiai. Ir štai aš priėjau vieną vietą Danieliaus, pranašo Danieliaus, labai jisai gerbiamas. Kur sakoma, pabaigos metas, bus toks karalius, kuris išaukštins save, paneigs dievo buvimą, naikins žmonės, apgaulės būdu juos mėgins pritraukti. Tie, kurie jam įsiteiks, jis duos ir žemių, turtų, visus kitus jisai smauks, naikins. Žodžiu, ramybė bus neįmanoma, žmonės bijos. Ir štai pabaigos metas. Anuo metu pasirodys Mykolas. Galingas didžiūnas, tavo tautos sargas, užeis metas tokių vargų, kokių dar niekada nėra buvę nuo to laiko, kai atsirado tautos. Bet tuo metu bus išgelbėta tavo tauta, visi, kurie tik rasti įrašyti knygoje. Čia viešpats kalba Danieliui, pranašui. Daugelis mėgančiųjų žemės dulkėse atsibus, kai kurie amžinajam gyvenimui, kiti gėdai ir amžinai negarbiai. Išmintingieji švytės dangaus skliauto spindesiu, o vedusieji daugelį į teisumą bus tarsi žvaigždės per amžių amžius. O tu, Danieliau, laikyk paslaptyje šios žodžius ir užantspauduok knygą iki pabaigos metų. Daugelis bus pasimetę ir nedorumas vis labiau plis. Štai. Nedorumas vis daugiau plis. Pasižiūrėkim, kas vyksta dabar. Ar nėra tie žodžiai, nors aš sakiau, kad tai yra tarsi kalba jau apie įvykusius dalykus, bet jie lyg ir projektuojami į ateitį. Na, aš tokią išvadą darau, kai skaitau visą Senąjį Testamentą. Tarsi atpasakojami įvykiai jau jiems praėjus. Nors aprašant, kad tai dar jie bus. Bet šiuo atveju tas plitimas nedorumo, jis tęsiasi per kartų kartas. Doros civilizacijos, doros kartos niekada žmonijos istorijoje nėra buvę. Žmonija turi 1 milijono metų istoriją.
kada buvo registruotas pasaulis, jog čia gyvena žmogus. Dieviškuose archyvuose. Tai štai dabar subujoja tas nedorumas visokiom formom, iškrypeliškom formom. Teisingumo teisme neberasi, nes nėra teisingų teisėjų. Teisingumas yra iš kūrėjo. Reiškia, mes negalime, net ir taikydami Mahometo mokymą, kad pripažint vieną dievą Alachą, o Alachas tai yra arabiškas žodis reiškiantis dievą. Tai štai pripažint vieną dievą arba vieną kūrėją, to neužtenka. Jeigu krikščionys taip pat sako, reikia švęsti religinę šventes, reikia tikėti į viešpatį, į Jėzų, reikia jį priimti į širdį, irgi teisinga. Bet to neužtenka. Reikia atrast kurėją savo širdyje ir savo širdimi. Ir štai tada būsena tampa tas vedlys iš vidaus. Kadangi urantai tai puikiai žino, kurėjo dvasia, minties derintojas, veda kiekvieną iš mūsų iš vidaus. Veikia mūsų protą, mąstymo procesą. Ir mes pajuntame būseną, kai atrandame kurėją tos impulsus, vedimo impulsus. Ir tada yra ne tai, kad mes pripažįstame kurėją, ne tai, kad mes tikime juo, bet būsena mums diktuoja mūsų gyvenseną. Ir tai yra aukštesnis laiptelis negu Mahometo Alacho vieno kaip galingiausio visagalio pripažinimas ir tada jau gerų darbų darimas. Bet jeigu būsenos nejauti, nieko neišeis. Tas pats ir su krikščioniškų sektų. Ir Jėzaus išaukštinimu, ir jo tėvo iškelimu, bet ir jį pagarbinant, nieko neišeis irgi toliau gyvent tą gyvenimą. Tik tai atradus kurėją savo viduje ir pajautus tą būseną, galima jau žengti savojų gyvenimu. Ir tada teisingumas iš teisėjo širdies bus visuomet dieviškasis teisingumas. Jisai su kurėju priims nuosprendį. Gydytojas gydys su kurėju atrastų savo širdyje. Tada gydytojas taps kaip pagalbinė priemonė kurėjui, nes kurėjas teiks gydymą. Lygiai tas pats ir bet kokioj kitoj profesijai, mokytojo, policininko, gaisrininko, kurėjas viską darys, panaudodamas savo vaikus. O jie jau bus atradę kurėją savo širdyje ir savo širdimi. Štai tik toks kelias yra vienintelis, kad tas nedorumas, ta visa tamsa vis labiau suvaržanti žmogaus laisvą valią ir mąstymą, paskleidžianti daugiau baimės žemo energinio dažnio virpesių, būtų pakeista kurėjo meilės aukščiausių energinių dažnių virpesių šviesa ir gale. Kito kelio nėra. Kito varianto, kurį jis tiesiog nenumatė. Evoliucija egzistuoja iš kurėjo ir jinai įgyvendinama tik su kurėjai. Negalima įgyvendinti evoliucijos, nusigrėžus nuo kurėjo. Štai dėl to ir griūna civilizacijos, kada žmonės tampa štai tokie, kokie yra šiandien. Žvėriški, gyvuliški, savanaudiški, siekiantys naudos sau, kitų sąskaitą ir nematantys jokios perspektyvos. Juk problemas sukuria žmonių tarpusavio santykiai. Problemos savaime neatsiranda, jų niekas čia neatpučia. Žmonės, nesuprantantis, kas yra evoliucija,
kadangi nėra dvasinių mokytojų, daro klaidų, nes jie savo santykius iškelia virš kūrėjo, paneigdami kūrėjo. O tokie santykiai kūrėjo evoliucinėme plane yra nenumatyti. Reiškia, kokie bebūtų svarstymai parlamentuose, prezidentūrose, kokiuose nors vyriausybėse, jie niekada nebus tokie, kad rastų išeitį. Niekada nebus. Bet visuomet bus tų, kurie bus dar savanaudiškesni, suktesni, meluos, apgaudinės visus ir jie užims visas vadovaujamas pareigas. Nuo jų priklausys ateitis. O tai reiškia, kad jie dar daugiau spaus žmogų. Jie išnaudos, tyčiosis iš jo. Ir visa ateitis yra tokia, kad kiekvieną kartą gyvens vis blogiau, negu gyveno ankstesnė karta. Laisvių bus mažiau, apgaulės, neteisingumo, prievartos, nusikaltimų bus vis daugiau ir daugiau. Žmogus bus spaudžiamas prie žemės, kad negalėtų net kvėpuoti laisvai. Štai tokia ateitis. Kiekvienam, kurie girdi mano mokymą, pasirinkimas yra savo širdyje. Nori tokio gyvenimo sau, savo vaikams, anūkams, ateinančioms kartoms ir toliau gyvenkit savo iliuziją. Nenorit? Tuomet padėkit man. Aš esu kūrėjo ambasadorius visai planetai. Rojaus trybės aš esu ambasadorius. Tesiu Mohameto darbą. Kaip pranašas, tesiu Jėzaus darbą, kaip kūrėjo sūnus, tesiu Saibabos darbą, kuris paliko planetą, skelbęs meilės Dievo sampratą. Šiandien aš atstovauju kūrėjui visoje planetoje, visoms rasėms, visoms religijoms, visiems kontinentams. Įsiklausykit į mano žodį. Jis yra kūrėjo žodis jums, kadangi jūs turite kol kas tik tai materialų girdėjimą, materialią klausą. Išgirskite mano žodį širdies dvasios prasme. Amen.